Nors kempingui jau prieš keletą metų yra išrinkta vieta Lampėdžiuose, šio projekto įgyvendinimui lėšų rasti nepavyksta, tad ir statybos darbai į priekį nejuda. Iki šiol su nameliais ant ratų į Lietuvą atvykstantis keliautojai Kauną arba aplenkdavo, arba savo namelius statydavo kur papuola, o dažniausia po savivaldybės langais. Šiemet situacija turėtų keistis, mat kol bus gauti pinigai tikrajam, siūloma įrengti laikiną į kempingą. Dabar tik besimokančių vairuoti naudojamojo automobilių stovėjimo aikštelėje jo Navos gatvėje. Ten palanki vieta jau tuo, kad yra ir degalinė, ir Sandijos viešbutis, ir prieimas prie upės, tai galima sakyti tikrai gana palanki teritorija. Čia iš vis, skaitykim, tos investicijos būtų minimalios, kelių šimtų tūkstančių lygį, dėl to, kad vanduo ten nėra davestas, komunikacijos yra, reikėtų konteinerinius dušus pastatyti, tualetus ir kaip ir viskas, ir tvarą aptverti, šlagbaumą, kad kažkas tai rinktų mokesčius, prižiūrėtų tvarką ir tiesiog saugumą užtikrintų. Tikimasi, jog pirmieji į Kauną su nameliais ant ratų atvykę turistai Jonavos gatvės kempinge parkuotis galės jau po poros mėnesių. Pasak turizmo specialistų, įrengus nors ir laikinai kempingą, Kauną kaip patrauklų turizmui miestą bus galima pristatyti ir iki šiol neišnaudotoms rinkoms. Kelionės nameliais ant ratų itin pamėgė olandai, vokiečiai, suomiai, ispanai. Aš prognozuoju šoktelėjimą tų turistų, jeigu mes turėsime patogų kempingą iki 20%. Laikinas kempingas Jonavos gatvėje turėtų veikti tik vieną sezoną. Mat jau kitais metais šioje vietoje yra numatyta įrengti nuvažiavimą nuo Islandijos plento į Jonavos gatvę. Garantijų, jog kitą metą pavyks gauti milijoninių lėšų kempingo įrengimui Lampėdžiuose, taip pat nėra.